Paskutinis metų mėnuo gruodis daugeliui yra dovanų pirkimo karštinės metas, skubėjimo ir likimo. Būtent tada mes ir pamirštam tikrasias vertybės. Šiandien apie jas ir pakalbėsime su Rimantu Gudeliu. Sveiki, Rimantai, tai sakykite, kaipgi jūs pastebite iš tikrųjų, vat, gruodis, švenčių laukimas, ar mes teisingai laukiame švenčių? Iš tikrųjų, pas mus kalėdos, jeigu taip mes žiūrėtume metai iš metų, jos vis daugiau virsta tokia komercinė švente. Visi tie komerciniai dalykai pas mus ateina, o Amerikoje štai dabar kyla toks judėjimas. Sugražinkime kalėdas Kristui. Nes kartais tos kalėdos tampa daugiau komercijai, puošybai, kažkokiam tokiam atsipalaidavimui, pabendravimui tarpusavį, bet nebėra pagrindinės esmės, tai yra Kristaus gimimo laukimo. Tad ir noriu vat visiems klausytojams palinkėti, kad tegu būna jūsų šitos kalėdos ir sočios, ir gražios, ir tegu juose atsiranda vietos ir Kristui, ir tikėjimui, ir jūsų artimiesiam, ir laiko turėjimui aplankyti tuos, kuriuos kiti gal užmiršta, kurie yra gal kokiuose ligoninėse, senelių namuose, nes pačios kalėdos ir pati Kristaus gimimo šventė kaip tik ir yra apie žmogiškumą. Mes turim tą iš tikrųjų gražų paprotį kalėdo metu, tai yra tiksliau sakant kūčių metu, laužti kalėdaitį, juo dalintis. Ir tai yra va, tokia gal ir didžiausia kalėdų prasmė, užgimsiančio Kristaus prasmė, kaip kad angelai skelbė, garbė Dievui aukštybėse ir ramybė geros valios žmonėm. Taigi ir kūčių vakare mes išreiškiam tą savo gerą valią, lauždami kalėdaitį, dalindamiesi su juo, linkėdami ramybės taikos su savo artimaisiais. Kalėdaitis atsirado 1612 metais, susirinko tada Lenkijos ir Lietuvos didžiosios kunigaikštystės visi vyskupai. Ir graikai katalikai, ir katalikai, ir jie priėmė tokį vienybės ženklą, vadinamą Petrikovescensis rytus. Kada graikai katalikai pareiškė vienybę popiežiui, o katalikai priima dalį pravoslaviškų apeigų. Ir tas kalėdaitis tai yra palaiminta duona. Kitos katalikų bažnyčios tokios duonos neturi. Kalbant apie pačią bažnyčią, ar vat, prieš šventes ir švenčių metu, ar eina žmonės, kaip jūs pastebit, ar daugėja tų tikinčiųjų ir einančių į bažnyčią? Na, tarkim, švenčių laikotarpiu. Žinokit, mano parapijos yra labai kaimiškos, Palėvė, Salamestis ir Antašava. Prieš šventes iš tikrųjų jaučiamas pagyvėjimas. Jeigu kaime jį galima pajausti, sakykime, šiais metais aš susivedžiau ir statistiką savo kaimų, palaidojom per visus 352 žmonės, o pakrikštijom tik 2, kurie gyvena tos parapijos teritorijoje. Bet kiek dar mes turim gyventojų, tai aišku yra pagyvėjimas ir ypatingai per pačias kalėdas, kada sugrįžta vaikai su savo anūkais iš Vilniaus, Kauno ir užsienio, tikrai mūsų tada bažnyčios atrodo visos trys kalėdų rytą pilnos. Jonas Krikštytojas turi mintį žmogaus dvasinius kelius. Žmogus prieš kalėdas turi ne tik tai susirūpinti komerciją, bet susirūpinti ir savo vidumi, kad pas jį būtų mažiau pykčio, neapykantos, blogų minčių, bet kad jo kelias būtų tiesus, tiesus savo tikėjime, meilėje, gerume. Taigi Jonas Krikštytojas jau prieš 2000 metų sakė, taisykite viešpačiui kelius, ištiesinkite jam takus. Tai ir mes taip gyvenkime, kad mūsų gyvenimas būtų paprastas, teisingas, tiesus,
mums priimtinas, ir mūsų artimiesiam, ir Dievui priimtinas. Tai va tokie ir palinkėjimai. Ačiū Jums labai už pokalbį.